Sveiki, krepšinio gerbėjai, kviečiam jūs į Panevėžį, čia jau greitai Safe LKL čempionato rungtynės. Panevėžio 7bet Lietkabelis prieš Gargždų komandą. Neblogai atrodė Ernestas. Ir čia Deividas Sirvydis. Ir Safe LKL. Daug klaidinamų judesių, atšok atgal. Valinskas ir pataiko bejėgiškų žovų lyderį Skotą. Manavičius į dešinę ir įveikia. Parka tiek įvairių krepšinio laidų. Taip, Čembala įveikia. Labai lengvai įveikia. Žiauskas, neblogas jo reidas. Oi, koks perdavimas per visą aikštę. Valinskas pasilikęs nuo... Tu prieš du. Gražu, Skoto perdavimas. Puikus perdavimas Juliu Jucikui. Formanavičius žaidžia 2 prieš 2 su Juciku, nusimeta kamuolį Kararinas. Tolimo nuotolio dar vienas metimas, šį kartą panašu nemina linijos tritaškį. Kažkur kitur įdėsim. Puikiai. Va šitą ataką jau galima rodyti. Valinskas, Juciko stepautas. Ties klaidos riba žaidžia šeimininkai, čia rikošėtas. Na, kaip aklai. Pasiseka. Kaip aklai. Na, iš daros tik taip penktą sezoną, bet Safe LKL žaidžia jau atrodo labai ilgą laiką rungtyniaujantis. Čia dar vienas puikus tiek ir šiandien. Ne, daug. Koks prastas perdavimas Gavrilovičius skaito. Perdavimo liniją perima Sabecka. Sabeckio klaida, na, kažkaip toli šį kartą netiksliai. Geras perdavimas ir gynyba negrįžta. Jeigu neįtrauks komandos draugų, tai tikrai laimės nesuras Gargždų komanda. Sirvydžio. Tai duoda visas jėgas gynyboje. Julius Jucikas. Lipkevičiaus perdavimas. Puikiai. 43 Skotas. Nusimetam balai. Ir sėkmingas bandymas atakuoti iš... Jau Skotas prieš Hadžibėgovičių. Duoda. O, Jonkus kaip tik paklausęs, Vaidai, tavo patarimo sega tritaškį. Kitas dalykas, aišku, negalim aklai remti skaičiais, bet kad ir šiandien Paulius Valinskas 5 rezultatyvus perdavimai ir 0 klaidų, tai sakykim, tikrai ir geram žaidėjui gėdos neparangina kamuolį, bet turbūt ir rizikingų sprendimų neprisiema. Čia Sabeckis įveikia Kararino gynybą, didina persvarą iki 8 taškų. Gavrilovičius užkliūna už linijos ir tuo baigėsi Gargždiškio ataka. Greitas puolimas ir Sirvydis dešinė. Iš rankos paskutinė akimirka. Lelevičius. 3 su pražanga. Taip. 84-66 galutinis mačio rezultatas. Sveikinimai 7bet Lietkabelio komandai.